Taip pat Gedimino atrasta, atvesta ir net ir ugdyta, nes buvo Gedimino studentas. Viena iš pirmųjų Sauliaus Mykolaičio premijos laureatų, o tas iš pirmųjų tai antrasis, kiek pamenu. Taigi Mindaugas Sevičius ir Ąžuolas Paulauskas, arba kitaip Ąžuolas ir Berželis. Labas vakaras. Iš tikrųjų labai noriu padėkoti Gediminui už tai, kad nuo pat atkeliavimo į Vilnių visuomet sekė mano tiek kūrybinį kelią, tiek ir muzikos prasme, tiek ir aktorinio. Ir visuomet palaikė ir padėjo ir sunkiais momentais. Nu, iš tikrųjų, Gediminas yra žmogus, su kurio nebaisu eiti sargybą. Ačiū jau. Saldžias gelmes
ir kasgi tau sakė, kvailutė brangiausia, kad miręs aš jau nemylėsiu tavęs. Mane vis ištiesino, nėra.